Biržai ruošiasi miesto šventei, iki kurios beliko vos daugiau nei vienas mėnuo. Jos rengėjai derina paskutinės šventės programos detalės ir tikisi, kad miesto gimtadienį suspindės pačiomis įvairiausiomis spalvomis. Šiemet nuspręsta miesto šventę pavadinti, kaip Biržai apkabina. Kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiemet, rugpjūčio mėnesio pirmą savaitgalį, tai yra 3., 4., 5. Dienomis, Biržuose vyks miesto šventė pavadinimu, kai Biržai apkabina. Iki šventės pradžios kviečiu visus apsilankyti kultūros centre. Turėsime senovinių automobilių klubo klasiką, fotoparodą skirtą klubo 10 metų jubiliejui paminėti. Ją turėsime suskupti pamatyti iki miesto šventės. O šventė prasidės 5. vakare Biržų pilies didžiojoje parodos salėje. 19:30 skulptūrų parodos atidarymo. O vėliau pilies kieme vyks muzikinis projektas, koncertas, įmantrių pavadinimų Lithuanian Trombone Project and Loreta Songailienė. Tai šiuolaikinis žvilgsnis į folklorą, jautri liaudės dainų poetika, meistriška džiazo bet šiuolaikinės muzikos interpretacija. Po koncerto toje pačioje erdvėje bus kino filmas Kandelerija. Nuoširdus optimizmo ir jumoro kupina drama, kurioje aktoriai įtikins, kad atrasti meilę niekuomet nevėlu. Rugpjūčio 4. Šeštadienį jau nuo pačio ryto šventinė mugė Cikucaku į turgelį, taip pat seniūnijų kemeliai Janonių aikštėje. Visų mūsų lauks amatininkai, prekybininkai, gamintojai ir pardavėjai, norintis savo gaminius prekes parduoti, save parodyti ir mus pamatyti. 10:30 tradicinis bėgimas Biržų kilometrai. Startas nuo nepriklausomybės paminklo Vytauto gatvėje. Jau dabar aišku, kad bėgančiųjų bus labai daug, bet kas nebėgsite, būtinai ateikite į Rotušės gatvę prie Švento Jono Krikštytojo bažnyčios. Ten bus mūsų kultūros centro Boriso Dauguviečio teatro aktorių teatralizuotas pasižmonėjimas pavadinimu Atgal į praeities Biržus, kuris nukels mus į praeitį gal kokių 100 metų. Nepasakosiu, nes bus labai įdomu. Nuo 13:00 Janonių aikštėje labai teatro programa vaikams aplink pasaulį, taip pat atrakcionai ir kiti skanėstai. Po programos vaikams rajono mėgėjiško meno kolektyvų ir svečių iš Latvijos koncertas. Na, o 14:30 planuojamas Lietuvos akrobatinio važinėjimo motociklu Virtuozo, televizijos projekto Lietuvos talentai dalyvio Luko Kučinsko pasirodymas prie nepriklausomybės paminklo Vytauto gatvėje. Neatsisakome ir tradicinių akcentų. 16:00 tarptautinė teatralizuota senovinių automobilių paroda Nesenstanti klasika 2018 aikštėje prie Evangelikų reformatų bažnyčios. O nuo 18:00 šventinė eisena per Biržų miestą nuo savivaldybės iki Janonių aikštės. Eisena pažadėjo palydėti Lietuvos karinių jūrų pajėgų orkestras. Žinoma, bus sveikinimai, apdovanojimai, palinkėjimai, toliau šventinis koncertas grupė Studija ir Steponas Januška iš Klaipėdos, Latvijos projekto X Faktoriaus laimėtoja Samanta Tina su grupe, roko grupė Freaks and Flower, šventės vedėjas Gintaras Mikalauskas, o 23:00 planuojami šventiniai fejerverkai. Po šventinių fejerverkų repo atlikėjų grupė Omerta koncertuos ir kartu diskoteka. 3. rugpjūčio 5. jau 10:00 kviečiame į apžvalginę ekskursiją Biržai kitaip. Išvykimas nuo Biržų turizmo informacijos centro. Nuo 11:00
Už Biržų ateities sėkmę melsimės Švento Jono Krikštytojo ir evangelikų reformatų bažnyčiose. Paskui vėl pakviesime į muziejų, kur skaitysime eilėraščius biržietiškai. Visą šventinę programą baigsime 15 valandą kultūros centre Mozarto opera Mažosios Figaro vedybos. Pasinaudodamas progą kviečiu visus norinčius, gebančius ir galinčius padėti pasirengti miesto šventei. Tikėsimės gero oro, jūsų nuotaikos, gražios šventės ir dabar jau Biržai mus apkabino. Belieka apkabinti ir mylėti juos mums. Miesto šventei jau ruošiasi miesto seniūnija, kultūros švietimo įstaigos, policija bei kitos tarnybos. Artėjant šventei paprastai dar atsiranda gyventojų besikreipiančių su mielomis iniciatyvomis, pageidaujančių vienai par kitai prisijungti, kad šventei gautų naujų, neregėtų atspalvių. Pasiūlymams, idėjoms tikrai esame atviri. Jei kažko nespėsime įgyvendinti šį metį, gyvendinsime kitais metais. Užsukite, skambinkite, siūlykite. Niekada nevėlu. Sako savivaldybės meras, kviesdamas visus biržiečius suplanuoti laiką taip, kad pirmąjį rugpjūčio savaitgalį galėtumėm praleisti kartu miesto gimtadienio šventėje. Aišku, kviečiu būtinai rugpjūčio 3, 4, 5 dalyvauti miesto šventinė renginiuose. Labai bus didelė mugė, iki 200 dalyvių turi būti iš Lietuvos, Latvijos, galbūt iš Baltarusijos įkalbinsim, iš kitur, kad dalyvautų, kad žmonės būtų labai patenkinti, kad matytų, kad Biržai klesti, kad Biržai yra jėga, ta, kuri sukviečia visus ir tebe laukiam pasiūlymų dėl Biržų miesto šventės. Jeigu ne šiais metais jūsų pasiūlymai bus panaudoti, tai kitais metais šventėje. Todėl pasisakau už biržiečių aktyvumą, kad būtų ir jiem miela švesti Biržų šventę kartu.